Sveiki, mėly vaikai! Šiandieną mušime ritmą iš video medžiagos. Kaipgi mes tą ritmą mušime? O mušime su spalvotais pieštukais, jie atstos mums medinės lazdelės. Jau iš video medžiagos jūs tos man, žinau, kad kai kas tikrai turite namuose medinės lazdelės, naudokite jas, jos puikiai tik šiai veiklai. Na, kai išsiaiškinkim, ką reiškia šie paveikslėliai. Maži voveriukai reiškia, kad smulkios natas. Ti-ti-ti-ti, pabandom. Ti-ti-ti-ti. Taip, šaunuoliai. O dideli voveriukai reiškia ilgas natas. Ta-ta, pabandom. Ta-ta. Dar kartelį. Ta-ta, šaunuoliai. Dar kartą nuo mažųjų. Ti-ti-ti-ti. Ta-ta. Ti-ti-ti-ti. Ta-ta. Ti-ti-ti-ti. Ta-ta. Šaunuoliai. Ir šiame video dar matysime zuikius. Zuikiai bus dideli. Tai reiškia bus ta-ta. Pradėkime. Шоу-нолик!